Šiandieną žaidimų naujienose. Need for Speed serija sugrįžta su naujų žaidimu. Amazon Germany parduotuvėje pastebėtas Mirror's Edge 2. Rockstar pristatė GTA 5 kolekcinę pakuotę. Specialus Grid 2 žaidimo leidimas už 125 tūkstančių svarų kainą. Kinect įrenginys bus išleistas ir asmeniniams kompiuteriams. Techland anonsavo naujos kartos žaidimą Dying Light. Nauja informacija apie Battlefield 4. Žaidimai, kurie pasirodys šią savaitę, ir dar daugiau naujienų iš žaidimų pasaulio. Taigi, pradedam! Apie naują garsiausios lenktynių serijos Need for Speed atstovą kalbos netilo jau senokai. Buvo pasirodę gandai, kad sulauksime trečiosios Underground dalies ir kūrimo darbais užsims Criterion Game Studio. Iš dalies kalbos buvo teisingos, visi darbai vyksta būtent šių kūrėjų rankomis. Bet deja, tai nebus fanų išsvajotasis pogrindžio lenktynių projektas. Electronic Arts praėjus vos dienai po naujos kartos Xbox pristatymo atskleidė savo naują kūrinį Need for Speed Rivals. Beje, Criterion Games nebėra pagrindiniai kūrėjai, o tik pagalbininkai. Pagrindinė studija užsiimanti žaidimo kūrimu yra naujausias į jį padalinys Ghost Games. Rivals naudos Frostbite 3 grafikos varikliuką. Šį kartą galėsime atstovauti tiek lenktynininkams, tiek policininkams. Kol kas viskas labai panašu į 2010 metais pasirodžiusi Need for Speed Hot Pursuit. Kalbant apie automobilius, tai tradiciškai galėsime sėstis už pačių prabangiausių keturračių vairų. Rivals pasirodys šių metų lapkričio 19 dieną naujos ir senos kartos konsolėse bei asmeniniuose kompiuteriuose. Nuo tos dienos, kai pasirodė Mirror's Edge žaidimas, visi buvo priblokšti projekto unikalumu ir visi laukėme, kada gi bus išleista antroji dalis. Kartas nuo karto išlyzdavo įvairiausio lygio gandų apie teisinių kūrimo darbus, bet iki šiol ne vienas iš jų nepasiteisino. Štai prieš kelias dienas Amazon Germany interneto parduotuvėje prekių kataloge buvo pastebėtas Mirror's Edge 2 projektas, bet po kelių dienų ši prekė buvo panaikinta. Ar tai tik klaida, o gal netyčia atskleistas projektas? Kas žino, gal E3 paroda atsakys į šį klausimą. Kickstarter portalas padeda įgyvendinti ne vieno žaidėjo ir kūrėjo svajones. Paklauskite vyresnių žaidimų mėgėjų, kokia gi geriausia ėjimų strategija paremta taktinė šaudyklė, ir dauguma jums atsakys, kad tai Jagged Alliance. Nors neseniai buvo pasirodžiusi nauja šio projekto dalis, ji jau nebeturėjo senosios dvasios, o buvo pritaikyta labiau plačiai visuomeniai. Bet kūrėjai nenuleido rankų ir nusprendė pasinaudoti Kickstarter pagalbą ir surinkti pinigų tikroje tęsinio kūrimui. Dabar jau galime pasveikinti šiuos žmones, nes prieš kelias dienas jie pasiekė savo užsibrėžtą 350 000 dolerių sumą, ir pinigai vis dar kapsi į jų kišenę. Jagged Alliance Flashback turėtų pasirodyti kitais metais. Jeigu esate karščiausias GTA fanas, tai turbūt vien žaidimo jums bus negana. Tokiu atveju jūs nudžiugins žinia, kad Rockstar pristatė specialią ir kolekcinę GTA 5 pakuotės. Šiuo metu jas abi galime užsisakyti iš anksto. Visi tie, kurie tai padarys, gaus ir papildomą bonusą. Tai galimybė žaidime paskraidyti Atomic dirižablių. Specialioje pakuotėje, kuri kainuos $80, rasite piešinių knygutę, žaidimo žemėlapį ir keletą virtualių bonusų. Kolekcinė pakuotė jus palepins labiau. Už $150 gausite jau minėtus priedus bei papildomai Los Santos kepuraitę, maišelį skirtą pinigams su raktu ir žinoma dar daugiau papildomų virtualių priedų. GTA 5 kolekcinė pakuotė atrodo išties neprastai, bet dabar pagalvokite, kągi kūrėjai galėtų pasiūlyti, jeigu šios pakuotės kaina būtų net 125 tūkstančiai svarų sterlingų. Grid 2 kūrėjai Codemasters nusprendė atsakyti į šį klausimą. Bus išleistas vienintelis toks žaidimo leidimas, o jo pagrindinis priedas bus automobilis, ir ne bet koks, o Buck Mono kelių lenktyninis automobilis, savo išvaizdą primenantis greičiausius pasaulio Formulės 1 bolidus. Šis mažas, bet galingas žvėris 100 km per valandą greitį pasiekė per mažiau nei 3 sekundės ir išvysto truputį daugiau nei 270 km per valandą greitį. Išties įspūdinga. Ar norėtumėte tokios žaidimo pakuotės? Ar pasilgote muštynių žaidimus savo asmeniniuose kompiuteriuose? Tai bus puikiai proga juos prisiminti, jeigu įsigysite Mortal Kombat Complete Edition žaidimą. Kompanija Warner patvirtino, kad šių metų Liepos 3 dieną sulauksime šio iš konsolių atkeliavusio projekto. Kaip galima spręsti iš pavadinimo, šiame leidime bus viskas viename, ko sulaukia ir konsolių savininkai. Tad traukite iš stalčiaus valdymo pultelius ir ruoškitės kovai. Galbūt stebėdami Xbox One prezentaciją pagalvojote, kad pati konsolė jūsų nedomina, bet Kinect įrenginys pasirodė išties puikiai. Microsoft pranešė, kad ir asmeninių kompiuterių naudotojai galės džiaugtis šiuo sensoriniu įrenginiu jau kitais metais. Kaip ir pirmtakas, taip ir antroji versija šioje platformoje bus labiau akcentuota į programų valdymą nei į žaidimus. Kol kas nėra pateikta daugiau informacijos šia tema, bet visgi norinčių įsigyti Kinect 2 jau yra ne vienas. Kompanija Warner Bros. Anonsavo naujos kartos konsolėms skirtą Dying Light žaidimą, kurio kūrimu užsiima Techland Studio. Tai bus pirmojo asmens išgyvenimo projektas, kurio pagrindiniai priešininkai gyvi numirėliai.
Dying Light palaikys dienos nakties ciklus ir didelę laisvai tyrinėjimą teritoriją. Dieną galėsite rinkti įvairius įrankius ir visą kitą, ko galės prireikti naktį, kad išgyventumėte, nes tada zombiai taps ypač aktyvūs ir agresyvūs. Beje, jūs galėsite šokinėti stogais, panašiai kaip Mirror's Edge žaidime. Projektas atrodo išties intriguojančiai, o ir parodyti pirmieji vaizdai pribloškia savo išvaizda ir detalumu. Dying Light pasirodys kitais metais senos ir naujos kartos konsolėms bei asmeniniams kompiuteriams. Žaidimų kūrėjų studija DICE pateikė vis daugiau informacijos apie savo šedevrą Battlefield 4. Iš karto po Xbox One pristatymo kompanija paviešino tris naujus žaidimo paveikslėlius. Viename matome milžinišką sprogimą, kitame vaizdai iš džiunglių, kuriuos galėsite palyginti su matytais Call of Duty pristatymo metu. Trečiajame tiesiog pora besikalbančių karių. Ką matome, tai yra neabejotinai naujos kartos žaidimas. Viskas atrodo tikrai puikiai. Beje, nepaslaptis, kad pagrindinė Battlefield serijos dalis tikrai nėra vieno žaidėjo režimas, kurio filmuką matėme anksčiau, o milžiniški internetiniai mūšiai. DICE patvirtino, kad daugelio žaidėjų režimas bus pristatytas E3 parodos metu. Triname delnais ir laukiame tos dienos. Jeigu jau prakalbome apie Battlefield 4 naujienas, tai verta paminėti ir jo aršiausią konkurentą Call of Duty Ghost. Deja, šį kartą nesu tokia linksma gaidelė. Microsoft Xbox One atskleidimo renginyje buvo pristatytas naujasis serijos žaidimas. Visi labai džiaugiasi, kad pagaliau sulaukime naujos išvaizdos, kurią padeda pasiekti naujasis grafikos varikliukas. Deja, bet Infinity Ward atstovas patvirtino, kad tai nėra visiškai naujas varikliukas, o tik labai atnaujintas senasis. Pasak jo, kompanija labai patenkinta senuoju, tad paprasčiausiai išmesti jo nesinori. Todėl buvo nutarta tiesiog jį gerokai atnaujinti. O ką jūs mastote apie naują Call of Duty išvaizdą? Ar Infinity buvo teisingai pasielgė, nekurdami visiškai naujo grafikos varikliuko? Ir ar jiems pavyks konkuruoti su Frostbite 3 vaizdais? Na, jeigu už lango siaučia lietus ir šaltas vėjas, tai šią savaitę išleidžiami žaidimai tikrai pagelbės smagiau praleisti jūsų laisvą laiką. Kaip visada, daugiausiai rimtų žaidimų sulauksime antradienį. Rytoj pagaliau pasirodys gridų lenktynių simuliatorius. Tai bene laukiamiausias šio ketvirčio projektas. Asmeninių kompiuterių savininkai tą pačią dieną sulauks ir viduramžių dvasia persmelktos realaus laiko strategijos Crusader Kings 2 The Old Gods. Konsolių mėgėjai taip pat nebus nuskriausti. Antradienį juos nudžiugins 4 žaidėjų kooperatyvo režimą palaikantį šaudyklę Fuse. Trečiadienis vėl bus smagesnis asmeninių kompiuterių savininkams. Poryt pasirodys nuotykių žaidimas The Night of a Rabbit. Beje, šiuo projektu galės džiaugtis ir Mac platformos turėtojai. Ta pačia diena bus išleistas ir strateginis karo tematika paremtas žaidimas Wargame Alien Battle. Tai tiek džiaugsmų sulauksime šią savaitę. Filmukai, kuriuos verta pamatyti. Payday 2 internetinio serialo anonsas. Infinity Crisis Shazam personažo pristatymas. The Mighty Quest for Epic Loot lankininko pristatymas. Sanctum 2 didesnis, šaunesnis ir blogesnis. Company of Heroes 2 – pergalės kaina. Praėjusį savaitgalį pasirodė naujas mūsų ruoštas pristatymas, kuris nudžiugins visus lenktynių žaidimų mėgėjus – tai Grid 2. Kas dar nematėte, kviečiame pažiūrėti ir sudalyvauti naujame konkurse. Pristatymo nuorodą rasite mūsų YouTube kanale video aprašyme. Norime padėkoti žiūrovams, kurie nuolatos siunčia mums įdomias naujienas surastas interneto platybėse. Ačiū Jums! Praeitą savaitę žaidimų balso kovose susirungė Max Payne 3 su BioShock Infinite. Max Payne'as lengvai susidorojo su BioShock'u ir nugalėjo jį rezultatu 308-81. Šiandieną mūsų Facebook paskyroje užvirs nauja kova. O jeigu jūs pageidaujate kokios išskirtinės kovos, tai pasiūlykite savo variantus parašydami juos komentaruose. Šiam kartui tiek naujienų iš žaidimų pasaulio. Geros jums darbo savaitės ir iki pasimatymo penktadienį. Iki!